Džiaugiuosi, turėdamas galimybę pasveikinti nusipelniusius Lietuvos karininkus, kuriems šiandien suteikiamas brigados generolo laipsnis. Pasirinkę garbingą kario kelią, savo gyvenimą jūs paskyrėte Lietuvos Respublikai ir jos saugumui. Kiekvieną dieną turite prisimti įsipareigojimus, sprendimus, nuo kurių priklauso mūsų tėvynės saugumas ir likimas. Tikslas užtikrinti šalies saugumą nėra teorinė abstrakcija. Pirmiausia, tai yra aiškus įsipareigojimas branginti žmogiškasias gyvybės kaip didžiausia vertybė. Mūsų šalies gyventojai žino, kad nelaimės akivaizdoje už juos mūrų stos ginkluota karinė jėga. Kariai supranta, kad prireikus gali tekti paukoti ir tai, ką turime brangiausia – savo gyvybę. Tačiau tokiu būdu būtų išsaugotos kitų žmonių gyvybės. Kariuomenės vadovybė privalo daryti viską, kad tokių aukų tiesiog nebūtų ir jų nereikėtų daryti. Priimdami generolo žvaigždę kaip likšiolinės karinės tarnybos įvertinimą, jūs kartu prisiimate dar daugiau atsakomybės. Nuo šiol jūs žengsite prieš akiją ir rodysite sektiną pavyzdį kitiems tėvynės gynėjams. Nebejoju, kad jūs puikiai susitvarkysite su naujais įsipareigojimais ir atsakomybėmis. Tiesiog linkiu jums stiprybės, optimizmo, sveikatos ir toliau ištikimai tarnauti savo pareigai, savo tėviniai Lietuvos Respublikai. Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė, pulkininkas Batrėjus. Lietuvos Respublikos vardu skiriu jūs Lietuvos kariuomenės generolui. Sveikinu naujuosius generolus ir jų artimuosius su šia proga. Ir tikrai dėkoju prezidentui šių laipsnių suteikimą šiems stipriems Lietuvos kariuomenės, Lietuvos karininkams. Tai tikrai neįlinė ceremonija Lietuvos kariuomeniai, Lietuvos krašto apsaugos sistemai. Ir generolai tai yra ne tik tai laipsniai, bet tai yra atsakomybė. Galų gale tai yra įvertinimas jų dabartinių pareigų, kurie juos užima. Tai yra irgi generolinės pareigos. Ir tikrai tai yra būtina aukščiausiai grandis, stiprinant kariuomenę, išlaikant juos pajėgumus, parengti tam, kad būtų užtikrintas Lietuvos saugumas. Gyvenam saugumo prasme neapibrieštais laikais. Yra mūsų kaimynas iš rytų, tikrai turi
ir dabar atgaivinęs imperinės ambicijas, bet kita vertus mes niekada nebuvom, turbūt per pastarosius 30 metų, tiek stiprus, kiek esam dabar. Tai yra nuolat stiprėjame, tai yra stiprėja Lietuvos kariuomenė, krašto apsaugos sistema, visos už saugumą atsakingos struktūros. Ir tai yra labai svarbu, kita vertus, Lietuva niekada neturėjo tiek draugų, sąjungininkų, tarptautinių garantijų, kiek turi dabar. Ir būtent jūs, naujai paskirti generolai, generalitetas, vyresnieji karininkai, pirmiausia yra tie, kurie atsako už būtent tam, kad būtume stiprus nacionalinio saugumo prasme. Tai yra tie, pirmiausia, kurie priima reikiamus sprendimus, palaiko ryšius su sąjungininkais, užtikrina atitinkamų sprendimų karinėme lygmenyje priėmime kariniuose formatuose. Tai yra tie, kurie tiesiogiai atsakingi už naujų technologijų, naujos ginkluotės įdiegimą kariuomenėje, naujų pajėgumų stiprinimą ir bendrai kariuomenė stiprėjimą tiek kiekybiškai, tiek kokybiškai. Taip kad dar kartą tai svarbi diena, sveikinu šiose svarbi diena ir na, jūs esate tie, kurie jau iki šiol įrodėte savo lyderystę ir turite didžiulį patirtį per visą savo karjerą. Jūs esate tie karininkai, kurie išugdyti nepriklausomos Lietuvos ir dabar suteikiamas generolų laipsnis. Ir na, turite patirtį, tiek kovinę patirtį, tarptautinės operacijos, tiek didžiulę patirtį ir tarptautiniuose formatuose, ir stiprinant kariuomenę. Tie bruožai, kuriuos jūs turite, lyderystė, motivacija, energija, be jokios abejonės gebėjimai greitai suprasti ir tas žinutės situacijas, pokyčius ir jas perduoti savo pavaldiniams, tai yra tos vertybės, kurias jūs turite. Ir be jokios abejonės jos jūs tęsite jau su naujais laipsniais, kas yra jūsų vertinimas ir dabartinių pareigybių. Ir ateityje tuo tikrai net nebejoju. Ir tikrai dar daugiau, kaip ir visą gyvenimą esate pasišventę, stiprinti Lietuvos saugumą, tą darysit ir dabar. Noriu taipogi padėkoti artimiesiems už supratimą, už kantrybę. Tai yra kario tarnyba, kaip jau žinau, kaip matau, tai yra tikrai nelengva ir artimieji yra tie, kurie tikrai padeda. Tai ačiū jums, kantrybės dar jums irgi reikės. Ir ką, dar kartą sveikinu, dar kartą dėkoju, kad vis dėlto tie laipsniai yra suteikyti, karininkai tikrai yra to nusipelnę. Ir tikrai mes, visa Lietuva, stiprėsim toliau. Sėkmės.